Kadangi šiandien prasideda rudens Seimo sesija 10 valandą, tai 10 valandą Seimas tradiciškai pradėdavo, nežinau ar dabar taip yra, tautinė giesmė. Kudirkos tautinė giesmė yra šventa Lietuvos malda. Kiekvienas žodis yra šventas ir prasmingas. Čia susirinkę žmonės norėdami pažadinti širdyse žmonių, kurie yra štai už šitų sienų, meilė, dora, gerumą, kurie tikrai yra kiekviename jų. Padėjo jie, mes apėjome apie Seimą 3 kartus su šventais Kudirkos žodžiais, su tautine giesme, su mūsų tėvynės Lietuvos himnu. Ir paskambinom varpeliais į jų širdis. Žodžiu, tie šviesa ir tiesa žingsnius tėvynė. Ir tėvynė mus meilė. Mes visi šios žemės sūnus ir dukros. Mes visi čia esame. Vienykime.
visi imkime visus. Aiščių garsai. Rodė. Aiščių garsai tai yra baisas. Tai yra pradžių pradžia. Nuo jų viskas prasidėjo. A, širdies centras. Koncentracija į širdies centras ir gėdodami jūs tiesiog skleidžiat tą širdies centrą kaip gėlę. A. Tai pagalvau, kad būtų labai gerai kelti.